turime dar visai nemažai laiko šiai diskusijai, tai turbūt, kad ministerijos kancleriai, pirmas klausimas, kiek iš viso šis renginys kainavo Lietuvai? Iš viso šitas renginys Lietuvai kainavo 35 milijonus. Kiek? 35 milijonus eurų. Nors pirminė samata buvo 27, bet pamena 21 metai ir dar karas neprasidėjęs, vėliau biudžetas buvo tikslintas ir skaičiuojamoji vertė, projektuojama vertė buvo 38 milijonai. 3 milijonus mes sutaupėm, nepaisant visų šitų kritusių challenge'ų, nepaisant to, kad forumo palapinė reikėjo pirkti du kartus, nes viena iš lūžo pakeliui važiuodama. Na, iš tikrųjų, iššūkių buvo daug, bet kai kurios sprendimus realizavom patys. Iš tikrųjų, labai ačiū autoverslui, kuris pardavė mums nuomos paslaugas, nes labai, labai atsakingai kiekvieną dieną, kiekvieną valandą skaičiuota buvo, mes planavom didesnės sąnaudas, nes galvojom, nu gerai, užimės anksčiau atvežę, ilgiau pastovėjo, mašinas keitėm, to nebuvo. Ir aš tikrai labai džiugiuosi ir didžiuojuosi, tai tokie vat sprendiniai ir bendradarbiavimas mums leido sutaupyti tos trys milijonus, kurias mes buvom suplanavę, bet nepanaudojom. Kas yra ta kompanija, kuri jiems tiekė? Hercas, bet jie buvo Hercas, jau. Dar vienas klausimas jums. Kaip ten dėl dokumentų nutekėjimo? Klausimas ne mums, žino, kai tekėjo ne iš mūsų, labai akivaizdžiai dokumentų skriptuose matėsi, kad nutekėjo iš policijos. Iš policijos? Taip. Nu, ten tiesiog matėsi metą duomenys. Pasitikrinam ir matom, iš kur nusilikino. Šiaip negalėčiau pasakyti, kad kibernetinis saugumas urme veikia idealiai, bet tikrai labai stipriai esam pasitempę toj srity, tai šitas likas buvo ne iš mūsų. Klausimas galbūt visiems trims, bet turbūt pirmiausia Robertai. Gal turite idėją įkurti aukšto lygio renginių organizavimo kompaniją? Čia įvertinsiu kaip komplimentą tikriausiai. Taip. Ačiū. Ar jūsų paslaugas, ar jūs pastangas organizuojant NATO susitikimą buvo, pastangos organizuojant NATO viršūnių susitikimą buvo tinkamai įvertintos iš Lietuvos valstybės pusės? Nu, aš tai savo žmonėms. Ar gavote valstybės apdovanojimą, gerbiama kanclerė? Valstybės apdovanojimą negavau, gavau padėką iš premjerės, savo žmonėms premiją sumokėjau. Man savanoriams tikrai davėm visiems tokius pačius suvenyrus, kaip ir žurnalistams. Dėkojom iš kart po renginio, kol dar nepradėjom lūpti visų tų gražių dalykų, kuriais buvo papuoštas Litexpo. Tai kelias valandas iš tiesų panaudojom tam, kad surinkti rangovus prie stalo kartu su Litexpo. Padėkojom, įteikėm padėkas ir dėkodama sakiau, jūs turit nerealų experience, jūs galite savo įmonės CV įrašyti unikalų projektą. Jūs tiesiog padarėt tą prisidėti prie to didelio dalyko. Viskas nuo maitinimo iki scenos apšvietimo, iki scenos dizainų. Dėkojom savo darbuotojams, kurie iš tikrųjų iki paskutiniųjų ten nemiegodami. Čia galbūt ir viena iš tų dalių, kur mes galėjome pasitempti, galbūt galėjome daugiau to resurso dedikuoti, kad nepersitemptų ir nepervarktų 24/7 dirbdami kolegos, bet jie dirbo, jie įsitraukė ir jiems irgi dėkojom. Tai nežinau, dėkojau labai daug visiems ir vieną padėką irgi gavau. Dėl valstybės įvertinimo, Roberta, Andriu, ar gavot bent kokį, nežinau, medalį iš užsienio reikalų ministerijos? Gavom padėką ir ranką spaudėm premjerai. Tai tikrai labai jautėsi iš visų pusių tas įvertinimas. Manau, tai buvo tokia šventė visai Lietuvai, tai visi dėkojo, visi spaudė ranką. Manau, ir tai, kad mes šiandieną čia kalbam apie šitą renginį, tai irgi yra įvertinimas. Tai tikrai jautėsi įvertinimas, nelikome nuskriausti. Andriu? Mes gavom raštą iš Jungtinių Amerikos valstijų, su padėka būtent Telijai, kad sugebėjo suorganizuoti ir taip sklandžiai viskas veikia, o savo banko sąskaitos dar šiandien netikrinau, tai gal dar laukia surprizas manęs. Abejočiau, bet galit pasitikrint profilaktiškai, vien dėl saugumo. Nu, gal kažkas suklydo vieną skaičių bevesdamas. Na, čia šitą nurašysim kaip humorą, bet visai neblogas. Ar žinote Baideno mobilaus telefono numerį, Andriu? Jeigu ir žinočiau, negalėčiau sakyti. Taip. Kur po to buvo panaudota visa IT įranga, jau nekalbant apie daugelį dalykų, ką galima turbūt klausti į Robertos, kilimai, užuolaidos, daugybė dalykų. Kanclerė kalbėjo apie stalus ir kėdes, tai Andriu, pradėkim gal nuo jūsų apie tą visą IT įrangą. Tai dalis įrangos buvo nuomos pagrindų naudojama, tai mes ją panaudosim kitur, kita dalis liko.
Tai aš nežinau, ar čia tinkama auditorija skleis visas sąlygas, bet iš esmės, ten, pavyzdžiui, kompiuteriniai tinklai tam tikrose patalpose liko, Wi-Fi'aus kažkiek liko ir panašiai. Tai yra sutartiniai dalykai, bet na, mes stengiamės daryti kiek įmanoma pernaudojamumą. Tai yra, kad, nu, kaip ir sakiau, su tais kabeliais, taip, tai jeigu laikinas paviljonas, tai akivaizdu, kad nuo jo nusimontuoja, bet daug įrangos ir liko. Roberta, norėsime papildyti? Tai gal tik tiek akcentas, kad didžioji dalis įrangos, praktiškai visa įranga buvo nuomojama, konferencinė įranga neperkama, o visa tai, kas dar liko, galima pernaudoti kilimai, audiniai, tai tikrai nebuvo utilizuota, yra saugoma ir bus panaudota kitais metais, nes kitais metais turėsime didelę STT konferenciją, taip pat Litexpo organizuojama saugumo, tai tikrai yra galvojama, kaip tas medžiagas pernaudoti, o ne tik vieną kartą įdarbinti. Ir žinau, kad prieš mūsų diskusiją organizatoriai buvo sakę, pagalvokit dar ką, ką tokio galėtumėt papasakot, kažko išskirtinio, tai iš tų visų įspūdžių jų tikrai yra turbūt begalė, tai kanclerė, gal nuo jūsų pradėkim. Nežinau, ar jau čia ta vieta, kur reikėtų paprašyti uždėti skaidrę su mūsų išmoktom pamokom, nes žiūrėjome, aišku, per dvi prizmes. Ir per... Apie išmoktas pamokas, taip, yra skaidrė, žinoma, prašau. Tai yra dalykų, kur mums verta nepasikuklinti ir pasigirti, ir yra dalykų, kur mums vertėtų pasitempti. Tai kalbant turbūt apie tos dalykus, kur mes galėtume pasidžiaugti, tai jie, yeah, mes kalbam angliškai. Čia žinau, kad atrodo toks savaime suprantamas dalykas, bet nebūtinai Madride daug ilgiau užtrukdavo visos procedūros derinimasis tarp NATO task force'o ir lokalios valstybės, nes nu, jas kalba ispaniškai, kam jiems kalbėti angliškai. Ir iš jų pačių girdėjome komplimentus, kad realiai labai sklandi komunikacija, nes mes kalbam angliškai. Mūsų visus automobilius kortežo vairavo karininkai. Sąmoningas buvo padarytas sprendimas, jie buvo apmokyti. Karininkai, kariai. Kariuomenės atstovai, kariai, taip. Taip, tai kariuomenės atstovai, tai tas irgi buvo labai aiškiai išauklėti, drausmingai atsakingai vairuoti ir panašiai. Kiekvienai delegacijai buvo priskirtas mūsų diplomatas, kuris dirba su tą šalį, moka to šalies kalbas, žino to šalies papročius ir visas užgaidas, klausimus, atsakymus, viską įsikuravo, kol yra tai kuria patirtį. Tai tu kuria patirtį nuo to pat momento, kai tu išlipi iš to lėktuvo ir kol galiausiai tu įlipi ir išskrendi. Yra toks diplomatų jokelis, kad nėra nieko geriau negu išskrendančio lėktuvo kvapas. Tai čia gal toks ir insideris šiek tiek. Tai kodėl mums pavyko? Tai mums pavyko dėl to, kad mes esam ta valstybė, kuri ištroškusi tą sėkmės alkio. Nu vis tiek mus dar šiek tiek vertina kažkas tokio, nu post-soviet. Ir mes, kai rinkomės dizainą savanorių marškinėliams, matėt, nuotraukose buvo tokie geltoni marškinėliai, sąmoningai geltoni, su užrašu ant nugaros Trust Us, We Are NATO. Tai su jais konkuravo kitas dizainas, užrašas buvo Never Soviet, post žaidelis perbrauktas, kad mes iš tikrųjų niekada nebuvom post soviet, mes niekada nebuvom soviet. Nu, bet nusprendėme, okei, okay, gal čia mūsų trauma, gal mums šiandien reikia tokių sudėtingų dalykų dėti ant tų marškinėlių ir panašiai, bet... Vienas iš tokių irgi įdomesnių epizodų, vieno pirmojo šalies vadovo sutuoktinė sugalvojo pasportuoti Vingio parke, pabėgioti. Ir jos apsauginė ateina pas mūsų vadovybės apsaugos tarnybą ir klausia, pas jūs Vingio parke meškų nėra? Tai kad ir kiek mes patys savo fainiai atrodom, dar vis tik mato mus nebūtinai taip, kaip mes norėtume. Ir šitas laimėjimas, šitas NATO summitas yra ne tik tais ekonominės skaičiais išreiškiama nauda, ne tik tais turizmo augimo nauda, bet ir mindseto lūžis, kažkur mes pasidarėm tiek matomi, 3,7 milijono vartotojų gavo žinotes per tas dienas apie Vilnių, apie tai, koks jis yra, apie mūsų šalį, kokia jinai yra. Ir tikrai jau galbūt nebekils klausimų, ar turime Vingio parke meškų. Vingio parke meškų jau senokai nėra. Tai. Gal nuo tų laikų, apie nuo kurių pradėjot. Šiandien, kalbant apie tai, ko galėtume pasimokyti ir kas nebūtinai buvo sklandžiai, tai verslas yra verslas. Verslas ir verslas, ir privatus sektorius, ir viešas sektorius. Visur yra skirtingų požiūrių, skirtingų mindsetų ir kažkam yra tas... Naudos, pelno, klausimas, nu, be abejo, tai to reikalauja akcininkai, to reikalauja valdybos savininkai iš verslo, tai kartais tas prasimuša. Ne, tikrai ne visur, bet kai vietomis prasimuša ir turėjome tikrai sudėtingų situacijų su viešbučiais,
kur teko, nu, stiprokai man paprakaituoti ir nežinau, turbūt valerijono dar negėriau, bet vyną jau gėriau. Turit omeny norą neproporcingai daug uždirbti per labai trumpą laikotarpį. Ir tas momentas, bet ir momentas, kiek tu pasirengęs reaguoti, va čia girdėjom ištelios pristatymą, sakė, reikia baltai reikia juodai, ne visi taip reaguoja. Yra iš tikrųjų tie, kurie dar su tavim pasiginčia, pasitampo, kur pabando įrodyti, kad čia yra saugu, nors tu žinai, kad yra nesaugu, tai iš tikrųjų turėjome tokių iššūkių, kurie galėjo pakišti koją visam NATO summitui per komunikacinę prizmę, per komunikacinės krizės, kurios galėjo įvykti, jeigu mes nebūtume radę galiausiai tų sprendimų, bet kad mes juos rastume, tai teko 5 kartus apsilankyti kai kuriuose viešbučiuose, kai viename, okay. Nesakysiu daugiskaito, viename viešbutyje. Nu ir ką nors linksmo, nes čia dabar atrodo taip. Linksmo yra tai, kad jie susitvarkė. Nes... Tas džiugu. Tas yra labai džiugu. Nes iš tikrųjų ten tų linksmų istorijų buvo aibės, kaip ir sakau, ir pasakojo kolegės, mes tas patalpas, kurios buvo įrengtos ir paruštos, atidavėm realiai vadovybės apsaugos tarnybai. Ir jau tada patekti galima buvo Litexpo nuo birželio 30 berods dienos, tik tais jau su autorizuotais leidimais, bet kas negalėjo patekti. Ir jau apsaugą perėmė mūsų vadovybės apsaugos tarnyba ir NATO atstovai. Na ir pasakojo vadovybės apsaugos tarnybos atstovas, kad suveikė naktį signalizaciją. Vienam iš saugiausių salių. Sako, we have intruder. Kas tas intruder? Nu, pasirodo, Litexpo turi kažkokį lokalų katiną, kuris įsiveržė tą salę. Jūs matėt, kiek ten užuolaidų. Tai rasti tą katiną tarp tų užuolaidų biškiai užtruko. Nu, bet kaip jisai sugebėjo įeiti? Va, čia tai iššūkis, nes jau viskas atidavėm saugoti, saugiausias patalpas, kur visi turėjo susirinkti, bet katinas žinojo savo kelią. Roberta, kokie jūsų įspūdžiai tie, kuriuos, na, norėtumėt papasakot kaip linksmą istoriją ar kažką tokio neįtikėtino? Linksmo, tai linksmo buvo rezultatas, o taiga nebuvo tiek linksma. Iš tiesų gal buvo daugiau tokių iššūkių, kuriozinių iššūkių, kaip pavyzdžiui, likus 3 mėnesiam iki to, kai turi salėje prasidėti statybos, mes sužinom, kad Litexpo stogas nelaiko reikiamos apkrovos. Mes turėjome pakabinti pagrindinėje salėje 4 tonas įrangos, garso apšvietimo video ir sužinom, kad stogas nelaiko. Ir mums specialistai sukioja pirštą prie smilkinio ir sako, ar jūs išprotėjot? O mes už 3 mėnesių turim pradėti jau statybos darbus. Visa įranga užsakyta, važiuoja, planai padaryti, patvirtinti. Tai, nu, bet vėlgi, matyt, nėra situacijos be išeities. Sėdėjom, sukom galvą ir radom, kaip sutvirtinti esamos kolonos, kad jos atlaikytų stogą. Ir tos konstrukcijos, kurios buvo panaudotos stogo sutvirtinimui, buvo atgabentos iš Ukrainos. Tai šitoj vietoj buvo labai simboliška, nes NATO šalių vadovų galvas, nu tiesioginė to žodžio prasme, NATO summito metu saugojo konstrukcijos atgabentos iš Ukrainos. Tai čia toks simbolinis gražus buvo gestas. Ukrainiečiai sutvirtino NATO stogą. Tikrai taip. Tikrai taip. Taip, Andriu. Buvo ten tų linksmų atsitikimų. Toks įdomesnis gal buvo apie ryšio slopinimą, nenorėčiau tokį gerą įrangą turėti, kaip amerikiečių delegacija turi. Nu, šiaip turkai irgi neatsiliko, sako. Tai iš esmės amerikiečiai važiuodami ten, kur Baideno kortežas, jie taip grubiai sakant, 100 metrų spindulių užgesina viską. Tai reiškia, neveikia niekas tenai. Nei GPS-as, nei GLONASS-as, niekas neveikia, nei Wi-Fi-us. Ir netgi telefonas jūsų atsijungia nuo ausinuko, jeigu per Bluetooth'ą prijungta, tai daug žmonių labai stebėjosi. Mes, kaip mobilio ryšio vienas iš operatorių, ne, mes turim bazinę stotis ir čia mato žemėlapį jos, vat, čia Vilniaus Gedimino prospektas ir panašiai. Monitoringė, staiga žiūrim, kad mums užgesta viena stotis. Na, trikdžiai pasipila tokio lygio, kad nesugeba aptarnauti. Paskui tie trikdžiai silpsna, bet kita užgesta. Tai supratom, kad galim braižyti žemėlapį ir žiūrėti, kur Amerikos delegacija važinėja su Baideno prieš akį. Tai vat, slaptumas slaptumų, bet matėm daugiau, nei mums priklauso.
Išskirtumėt kokį nors NATO reikalavimą, klausė mūsų iš auditorijos, kuris jums atrodė kaip absoliučiai perteklinis. Jo, pavyzdžiui, nuotraukose matėte, yra mėlyna sienelė ir tas logotipas NATO summito Vilniaus. Tai vienoje salėje buvo 8 cm per aukštai priklyjuota, tai reikia perklyjuoti. Nes per aukštai yra tie simboliai, yra tiesiog. Taip. Tai daug, matyt, tokių būtų galima rasti pikantiškų detalių. Nu, ką aš pati atsimenu, tai kaip paskutiniam dienom su kolega ėjom keliais ir klijavom visus lenkščius, kurie yra tiesiog koridoriuose, salėse, užklijuoti kiekvienas lenkstį, reikia signalinę juostą tam, kad eidamas žmogus neužkliūtų. Man atrodo, čia šiek tiek perteklinis buvo reikalavimas. Geras. Andriu? Taip. Ne, aš tai... Saugumo srityje viskas teisinga. Jo, jeigu saugumo srityje žiūrėjo, tai palyginčiau su savo mėgstama tema, ne automobilį ir automobilių saugumu. Tai yra, tarkim, kiekis oro pagalvių jame arba saugumo aktyvių visokių priemonių. Tai kuo jų yra daugiau, to tavo automobilis saugesnis. Tai turbūt dauguma iš mūsų pravažinėsim visą gyvenimą ir tų pagalvių neprireiks. Bet jeigu jų prireiks, ne, tai mes dėkosim Dievui ir gamintojui, kad jis įdėjo tas pagalvės. Tai iš esmės, vat NATO standartas ir tas military grade yra apie tai, kad buvo apsisaugota po kelis kartus nuo visko, kas gali vykti blogiausia. Ne? Tai gali būti susprogdinta, gali būti sabotažas, perkasta, gaisras, kas tik nori. Bet iš esmės, vat tuos reikalavimus, kuriuos mes turėjom atitikti, jie ir buvo tokie, kad konstruodami savo sprendimus mes turėjom vat tą dvigubą, trigubą dublikavimą padaryti, reiškia, kažkoks vienas komponentas iškritęs, jis niekaip neįtakotų bendrai paslaugų kokybės. Na, įsivaizduokit, Baideno kalba transliuoja BBC, CNN, Al Jazeera, kas tik nori. Kiek žinių kanalų junginėjau, tuo metu visi jie rodė tiesiogiai. Ir tai vyko pasinaudojant mūsų ryšiu. Suprantama, kad didžiosios televizijos, ten jie turėjo dar ir palidovinį rezervą, bet kokiu atveju ta transliacija vyko tiesiogiai ir jūs tai galite įsivaizduoti, kiek rusams neštėjo rankos sutrikdyti kažką tai. Ir kiek jie bandė tai padaryti, bet jiem nepavyko. Ačiū už įkvėpiantį pasakojimą. Tikrai, man atrodo, visi galime... Ir džiaugtis, ir didžiuotis, kad toks renginys įvyko ir kad jis įvyko tikrai sėkmingai. Niekas turbūt nedrįstų sakyti, kad čia buvo kažkokia tai nesėkmė. Tai ačiū Jums, Ingai, Robertai ir Andriui. Ačiū.